mes buvom užsivedę, nenoriu nuvertinti anos komandos, bet mes buvom tikrai stipresni. Ir šį sezoną jau žaidėm su tą komandą ne kartą ir tai įrodėm. Išėjom, kad jau gal atsipalaidavę per daug. Žaidėm kaip ir taškas į tašką pačiu pradžiai, nei jau nelabai sekės nei mum, bet paskui tiesiog paleidom grajų. To ir reikėjo, ten 5 minutės ar 6 susikrovė, gal 11 pliuso jie per tą laiką ir paskui jau sunku buvo atnošti. Aukščiausi tikslai buvo komanda iškelti prieš sezoną, tai norėjom bent jau trečios vietos medalius pasiimti. Finalinis ketvertas, visos keturios stipriausios, kuriem kartais sekasi, kartais tas mėgėjose trūksta būna, nes susirenka vieną žaidėjo, kitą trūksta. Daug duoda, viskas taip ir susideda. Vieną dieną vieni gali laimėti, kitą dieną kiti gali. Mūsų svarbu tikslai ir yra visada, išeit svarbiausiai finalinį ketvertą, o bus kaip už. Visa komanda, kaip kumpis, pas mus nėra, išskirtinės dėl vienas varžybas, vienas užžiūrė, kitas, kuriam tą dieną eina tam ir duoda, maitinam kamuoliais. Geriausia kampanija, kurioje esu žaidęs. Pačioj pradžioj suabėjom keliais teisėjų sprendimais, pasimetėm, nepataikėm porą metimų. Savo žaidimo neradom, po to susijėmėm, kovojom ir pradėjom gintis, niekada nepasiduot. Visą laiką iki pat galo, dėl to čia paprasta hebra ir visi dirbom iki pat galo. Smagiau nėra, nieko buvo, net nieko kitą negalvojom, tik čempionai.